Laurynai, sveikinimai sugrįžus į Žalgirį po pertraukėlės, vėl su žaliais marškinėliais tave matom čia, Žalgirio arenoje. Sakyk, kaip jauties vėl būdamas žalgiriečiu? Gerai, jaučiuosi iš tikro smagu sugrįžti po keletos metų, kaip sakant. Jaučiuosi, kaip pasakyti, labiau pasiruošęs grįžti, negu buvau prieš tai jaunas toks, nežinau, nepatyręs. Dabar, aišku, tie 2 metai Ispanijoje tikrai davė daug, kiek asmenybei, kiek žaidėjų taip pat, tai smagu grįžti. Ar po to, kai palikai Žalgirį prieš kelis metus, buvo ambicija įrodyti, kad gali sugrįžti ir gali būti pagrindinės sudėties komandos žaidėjai, nes čia tavo buvo pirmieji žingsniai, dublerių komanda taip toliau? Aš manau, aišku, buvo vis tiek, aš Žalgirį, kaip pasakyti, nu, pusę kojo žaidžiau tada, tai dabar, kaip pasakyti, išsigydžiau tas traumas, jaučiuosi sveikas, pasirengęs, nu tai pirmyn. O Brodoro komandoje fiksavai įspūdingą statistiką, buvai tapęs ir ACB lygos mėnesio žaidėjų, daugybė pripažinimų, daugybė įspūdingų pasirodymų. Pats sakei, kad po šitų sezonų jautiesi sutvirtėjęs. Gal gali papasakoti ir apie savo žaidimą, kaip šitie 2 metai tave suformavo kaip žaidėja, kaip vidurio polėje? Davė daug. Iš tikrųjų, Ispanijoje tas krepšinis žymiai greitesnis, tai pradžioje gal šiek tiek tas neįprasta buvo, nes ir treneris liepdavo iš karto greitas atakas bėgti, ten kamuolys greitai išsimeta, ten niekas nelaukia, iš karto jeigu laisvas turi mesti, jau ten nėra palaukti. Tai tas greičio prasme, tai ir automatiškai tas greitis didesnis padeda ir geriau sprendimus priimti, greičiau juos priimti. Ir, nu, taip ir tobulėjo. Aišku, turėjom gerą komandą, gerus kompanionus, tai gerą trenerių staffą, tai tas visas padėjo.